Šiandien vėl galasim Tamahagane plieną. Tas pats gamintojas Nihon Tokogijo vintažinis taip pat irgi buvo korozijos ir tebėra pažeistas, nuvalyta aišku viskas. Jo, ir tokie galasim kitaip, aišku, kad nebūtų nuobodu. Paėmiau Uchigimori, vis Naugarsyje, būtent akmenys kasumi finišu. Dažniausiai naudojamas kardams, pėliams, išryškina gerai skirtumą tarp minkšto ir kieto plieno, kada laminatas būna. Tai čia toks nėra, aišku, tai čia ištisas gabalas. Tai pažiūrėsim kaip galanda, nes jis šiek kietesnis už tuos standartinius Uchigimori. Ir įvertinsim, ar galime pagalast. Aš nebejoju, kad galima pagal pojūčius. Pradėsiu nuo 220 naniva rūšinis aliuminio oksidas. Ja, labai gerai laiko formą, greitai dirba, geras. Kitokių grūdėtumų nemačiau. Kažkodėl tai, matyt, nelabai pavyksta išgauti, kaip suprantu, 220 tik tai. Ir išlyginimo akmenys, čia esu matęs ir būtent šitą 220. Kągi, toks gyvenimas, matyt, kitaip neišeina. Patraukė taip, nuo jo pasakojau, prie vintažinių, nes tokia tema. Pasigilinau į sendinimą plienų, yra toks dirbtinis būdas ir savaime plienas būnant su laiku eina geryn, kietėja, plastiškumas auga, struktūra normalizuojasi, žodžiu, visapusiškai tampa geresnis. Tai mes dabar tokią temą gilinamės. Dėsim 30 laipsnių, manau, dėsim iš karto, nesismulkindami. Suformuosim viską. Ašmenis, nes čia po valymų tai nėra gera būklė, aišku, jų. Aš šiaip naudotas, aiškiai, buvo neilgai gulės, bet naudotas. Ir kad šiek tiek švelniau dirbtų, duosim miltelių, turim lijoto akmens, yra tokie medium akmenys. Oba, gal per gausiai, bet nieko tokio. Tai pilnas pavadinimas, tai lijotų kurakava murajama. Tokį Japonijoje pardavinėja, tik ne visi veža kurjeriai, tai atsargiai, nes milteliai daug muitininkams kartais atrodo įtartinai, tai ne visi ryžtasi vežti. Šiaip minkštys, labai greitai sutrupa, šiaip atrodo grubus, bet man kokių 3000 jį naudot. Taip akmuo gaunasi pusiau natūralus tas darbas. Švelnesnis. Užvarsus nesusidarys, nes suspenzijai dirbant, tai bus viskas geriau turėtų gautis. Man kažkuo taip atrodo, kad kreivai. Ir mažiausiai aršiais, aišku, visais šarmai susigeria į natūralų akmenį.
Žodžiu, darbas tampa kokybiškesnis. Pasipildo visos poros akmenį. Natūralus gaunasi pusiau. Vandenį taip labai noriai geria. Aš aiškiai išmirkinau. 15 minučių. Taip reikia laistyti kurį laiką. Suspendijos ne per daug, nes susigėrė į akmenį ir viskas normaliai. Viskas normaliai gavosi. Na, sakykim, viskas pagal planą. Žiūrėkim, kaip pjauna po 2,20. Nu, kaip matom, netgi pjauna. Tai sekantis Suyahiro Serax 1000 lijoto miltelių. Negailėsim, kaip matėm, nieko susigeria jie, sutrupa susigeria į akmenį. Šiaip gana grūdus atrodo, bet gerai sutrupa. Gerai sutrupa, jis turbūt nieko blogo nesuspėja padaryti. Ne viskas akmuo. Galvoju, įdomus turėtų būti, aišku, yra normalaus dydžio akmenys. Būtų įdomu pabandyti, kaip jis dirba, turėtų greit dirbti. Mėdėm akmenis. Aš nespaudžiu pradžiai. Smulkinam. Smulkinam slapčiai. Ant smulkesnių aš nelabai norėčiau tokį ant 1000 dar pateisinamą matą. Gaunasi viskas puikiai. Ir kodėl turėtų nesigauti? Na, užvartas tai aišku beveik ir nėra, nes kaip ir turi vadinasi. Suspenzijos gausiai, gal net per gausiai. Žiūrim, kaip pjauna po Suyahiro 1000 su suspenzija. Kaip ir pjauna, bet agresyviai. Tai sekantis pusiau natūrali suita. 50% suita miltelių. Na, tokių kaip lijoto. Ir visa kita sintetika. Aliuminio oksidas turbūt ir išėkės kažkoks. Gamintojas tas pats, kur Tomaja buvo, o kaip jis vadinasi, aš nežinau, kas jį gamino, bet
Vakar demonstravom tamąją darbą, tai su tamąją milteliais, tai čia su suito milteliais. Suito šiek tiek grubesni paprastai būna. Kas čia ir yra? Koks ir yra pasakymų. Labai panašus ir šieklis, visą kitą ir darbas. Toks. Šiek tiek teršiasi, bet kietas akmuoliai tai dėvysis, kaip ir viskas neblogai atrodo. 6000 rūvėtumas, tai čia reiks suprast, aliuminio oksidas toks. Rekomenduoja naudoti prieš natūralius akmenis prie finišas, tai mes ką ir padarysim. Aišku, mes nesiginčiam niekada, viską darom, kaip mums rekomenduoja. Dažniausiai. Toks šnabždėjimas. Reik manyt nuo natūralaus akmens, būtent suitus. Arba žmogai nuplojo viską. Mums nepaskutinis akmuolis. Tai mes negreipsim dėmesio. Jeigu tragiškų nenutiks, nedėmantai, kad viskas sugadintų. Jeigu ir yra kas, tai maniau, kažkas tai įsiskiria, matytis, padaugėja. Aiškiai daugėja tų visų. Mūsų įgasina, ne, bet nieko nebijo. Drąsi šalis ir Lietuva. Po 6000 pusiau natūralaus. Čia grubokai, aišku, bet galima. Bet pjauna vadinama Vines Uchigimori. Gal pabandysiu ir tą pusę, nes neišlyginta daugmaž, nu čia yra neišlyginta, bet įdomu kaip dirbs, į minkštesnį. Ir šiaip aplamai esu matęs tokių akmenų, tai įdomu kaip jie, nu aišku, minkštas labai šiaip, aš jau mačiau išlyginant, bet vis kaip matom, naudot galima. Viskas normaliai galanda. Jo, įdomu. Įdomu. Tos baltas dėmes vis visai nebrazyvės, jeigu matot akmenis tokių daug dėmių, tai nieko gerai iš jo nesitikėti. Na, čia sluoksnis labai plonas, čia labai geras toliau. Bet šiaip nulėtai, bet dirba. Jaučiasi va šnapštais, ten kažką nori pasakyti, bet labai neaiškiai. Tai. Ir dar japonas, nu tai parai suprantat. Aš jums negaliu paaiškinti, kas čia vyksta. Akmenį išlyginau visus kampus vienodai, kad būtų. Nu, jeigu jau norim su prietaisais dirbti, tą reikia padaryti. Mes norim ar nenorim. Aišku, įsiknisėlis viskai, bet tikėsimės. Bet aš tai paskui galima dirbti kaip žmogui. Pažiūrėsim, kas gausim. Žiūrėkime. Netikra pusė kaip jauna. Nu, viskas eina gerai. Tokį galima naudoti? Galima. Karvedinis pjūvis, viskas gerai.
Ir dabar Učigimori. Nu, tikriausiai toks gražus akmuo, kaip matom, su raudonais taškeliais. Vadinami lotoso žiedai. Ir karasų dėmės toks. Hibridas karasų ir Učigimori, galima sakyti. Paskui būna šviesesnė mohyra, šachta mohyra būna. Ir Nuzikihara dar yra Učigimori, tai kietesnė. O tas toks arčiau kietesnis už klasikinius. Be jokių problemų jis dirba. Apie 4, gal net 4,5 jam galima duoti kietumą. Šiaip kaip Učigimori, tai kietas. Bendrai užsimatusi lengvai labai. Akmuo. Nu, pienas Tamaha, gal sako, grūdina net iki 70 būna. Nu, aš čia nemanau, kad 70, bet daugia 65, gal pagal pojūčius taip turėtų būti. Labai lankstus, plūnas, plūna geležtė, tai reikėtų visi paspausti per vidurį įdomu padirbėti. Nes tokia peilis yra naudojamas. Učigimori kaip jaunam. Kaip čia pasakius, nelabai. Sunkai nelabai. Su savo tiesioginiam pareigom susitvarko. Tai yra kasumi finišui. Ir tiesioginius reikia suspendijos jau paties, aišku, pageidautume, kad gausiau šiek tiek. Nu, užteks. Aš praeitą kartą įdemonstravom grubiai filtrintų, dabar filtrinau normaliai. Kaip ir turi būtent savo suspenzijas. Pažiūrėsim, ką padarys. Nu, pramonė paspaudžia, nesitoklino. Nu, kaip čia pasakius, dirba. Kam
kam reikia suprast, turbūt kas naudoja tokius dalykus, aš nelabai gilinuosi į tokią temą. Taip. Paskutinis Omega Hata suita. Kaip suita, kada švelnus, minkštas akmuo, ne tai, kad minkštas, bet smulkus akmuo. Atrodo pagal pojūčius, tai mes jau ir užbaigsim, nes kaip jau tokia, aišku, mūsų aštrumas netenkina. Panašiai ir tikėjaus kažko tai tokio. Vis dėlto tai kaip prie finišos gerai pėliaus. Uchigimori. Ja. Nu kągi, pradėsim su Omega Hata suita. Omega Hata reiškia vietovę, kur išgautum suita, tai sluoksnis uolienus toks. Paprastai jie grubesnė būna. Nu tai Uchigimori šiaip jau porūšius galima sakyti suita. Kažkas panašaus. Greitai dirba šiaip jau. Jaučiasi, kad pradeda lipt ašmenys. Kodėl, sakysit, nesimatant nejuoda, nes nuimta viskas su Uchigimori, su natūraliais akmenim pusiau, nes juoduojanų matricas, kuri greit trinasi, o karbidai labai palengva šlifuojasi, bet daug nenusiims, nes ko mums būtent reikia, kad ir aštru būtų, ir nebūtų pačioje viršūnėje ašmenų matricos minkštos, sudaryta būtų iš karbidų daugiausiai. Kažkas sudėtis, varikės paieškos, kokia būtent būna kiek karbidų, jeigu įmanoma surasti internete. Tamaha gana plieno, staugiai iki gal kokie 3–5% spėja. Vis legiriuojančių elementų čia negausiai. Anglies tai būna, ką žinau, gal 2%, iki 2% tikriausiai. Šiaip ant natūralių akmenų tas juodumas susigeria, kaip ir į akmenį. Jau nesimato beveik niekada. Jeigu iškart perėtumėm plinus pussintetikas, ar jo labiau deimantų matysis. Tik ne po natūralaus akmens iškart. Žortus tai kaip ir nėra beveik. Nu tai aš tai spėju, nes aštrumas iš abiejų pusių jaučiasi vienodai, bet panašiai. Tuo gerai natūralus akmenis išvalo. Užuoltai išvalo, lieka tai, kas reikia. Kągi, baigėm su suita, išvadavom iš gniaužtų. Pjaunu.